Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai ir sveiki atvykę į Kėdainius, į Kėdainių areną, kur jau už kelių akimirkų varžovų sumanymą. Labai prastai vertino situaciją Dylanas Frajus, o Richardas Kuksikas, Latvijos snaiperis per rungtynes. Kuksikas dar kartą pergudravo Lukauskį. Ir iš toli su jumis sveikinasi. Šį jaunąjį talentą. Taip, o čia geras Vytenio Čižausko. Išradingas metimas, bet netaiklus. Plintauskas priekyje. Ir spėjęs. Dėjimu bus suprovęs tą 15 taškų persvarą tuo metu aikštelės šeimininkams. Lukauskiui atmestas kamuolys. Lukauskis dar vienas metimas iš trijų taškų zonos. Danieliaus Lavrinovičiaus ir Domanto Vilio. Lapeta, lupa. Kėdainiečiai duala tarp dviejų varžovų. Ten ir Čepukaitis, ir Furmanavičius, bet Darylas duala. Atrodo, kad du krepšininkai vienu metu blokuoja jo metimo. O Vytenis Čižauskas kitoje aikštelės pusėje. Dešo Niukirka, greitasis Nevėžio puolimas. Marius Valinskas. Trys taškai. Tokie va. Oi, gražus Čižausko pendimas yra Amaras Sila. Pastarosios aštuoneriose rungtynėse. Amaras. Valinskas Kuksikui. Kuksikas iš trijų taškų zonos. Rungtynių operatorius su transliacijos režisieriumi mums leidžia stebėti susitikimą. O Džošo Niukirkas. Tai būtų karjeros rezultatyvo pakartojimas. Amaras Sila. Klijuoja bloką po bloko. Greitas išpuolis Mojlogičius. Meistriškai čia. Aranitovičius. Trys taškai. Kova grįžta. Į baudos aikštelę ir du taškai su pražanga. Mindaugas Lukauskas. Karjeros rungtynės. Einu pasakyti. Ei, kolega, pasakyk. 83-78 toks galutinis dvikovos rezultatas čia Kėdainių arenoje.